Pamokos tema – statinio prieš 30 laipsnių kampas savybė. Šiandien pašnekėsime apie statinio prieš 30 laipsnių kampas savybę. Pradėkime nuo lygiakraščio trikampio. Tai yra toks trikampis, kurio visos kraštinės lygios ir visi kampai yra lygus, tai yra 60 laipsnių. Iš vienos iš viršūnių nuleiskime statmenį. Kadangi tai yra lygiakraštis trikampis, šis statmuo yra pusiaukampinė ir pusiaukampinė.